Čia naudojama paprasta, o ant viršaus 4 cm 4 cm akojas medžio. Kadangi akoja labai mažai deformuojasi iki 1%, tai ją rekomenduotina dėti ant akojos karkaso. Čia po terasą dedasi plėvelė, yra kalda pasipila, kad neauktų žolės, augalai jokie. Labai įdomus terasos tvirtinimo būdas, be varžto jokių. Susisuka plasmasiniai tokie laikikliai, bėgeliai, kaip čia pasakyt. Ir ant lentos yra išrizuota valios tokios slidės padarytos, va, susuki lygiai ir lentą paspaudi. Bet nesimato jokių varžtų, jokių nieko. Suspaudžia ir viskas. Ir viskas? Taip. Ir jokių varžtelių, o ne. Toks tvirtinimas. Ir tie laikikliai netgi tarpai sukurti, kad... Ir tie laikikliai yra tarpeliai 4 mm. Nereikia nieko skaičiuoti, nieko. Tuot uždėjai, paspaudėjai, viskas. O įdomu, ar įmanoma nuimti ją, jeigu sudau... Į viršų nenusiema. Į viršų nenuimsi, viskas tik tai ištraukdė. O, kaip gražiai atrodo. Nu, čia matai, laukiau, kol apskardai, bet tai dar kitą savaitę. Tai jau čia būtų iš viską jėdamas. O kodėl dėjot iš ilgai namo, o ne statmenai lentutėm į namą? Čia jūsų... Dizaineris čia sprendžia šitus reikalus. Šitoj terasoj nėra įsukta nei vieno varžto. O čia yra tokia sistema, išfrezuota yra grioveliai. Giliau yra griovelis platesnis, čia siauresnis, užsispaudžia, užsifiksuoja, jokių varžtų, jokių nieko, labai fainai atrodo, labai gražu. Ar yra galimybė pakeisti lentą? Taip yra, ją į viršų neiškelsime niekaip, galima ištraukti, va, iš šonus jinai, juda, tiesiog ištraukti. Dar lakuosis, impregnuosis ar čia? Niekas nesidaro, suakoja, jinai tiesiog natūraliai. Kokia yra, tokia yra. Gali stovėti, kaip sako, gali vandenį, baseinuose daro. Jeigu jinai bus įkasta į žemę, duoda 25 metus garantiją. Sadas taip pat tos pačios lentelės. Iš tokio pačio medžio.